visi. Sveiki visi. Ačiū, kad susirinkote, ačiū, kad nesate abejingi. Šią mūsų sueigą pradėsiu Jono Strielkūno eilėmis Lietuva. Lietuva, kaip šūvis į krūtinę. Lietuva, kaip skrydis link dangaus. Kaip diena, pirma ir paskutinė, už kurios liks kestantis laikaus. Lietuva, akmuo prie slenkščio seno ir lietaus lašelis debesy. Lietuva, ugnis, kurią kurenam ir kurioj sudegsime visi. Lietuva, su pagonybės mitais, Lietuva su šimtmečių lažu. Lietuva, grėsmingas dinamitas, tūkstančios sukilėlių laužų. Visos pievos, upės apraudotos, graudžiose lietuvės raudose, švietė širdis protvių raudonos, požemios įkalinta dvasia. Mes visi tenai, gelmėjai užgimę, pajengtų sukilėlio dalgių ir visus mus Lietuva augino, tarsi lauką želiančių raugių. Ach, rugiai, iškentė gruodžio vėją ir keliai nubeigantis kalvon, kažkada iš Lietuvos atėję, mes ir vėl sugrįšim Lietuvon. Ir tenai, kur po visų klajonių žemė atsigults mano galva, nerašykit mano vardo žmonės, parašykit žodį Lietuva. Mėly klaipėdiečiai, mėly Klaipėdos miestas svečiai, prieš 22 metus mes nusimetėm svetimšalų primestą jungą, jų primestą režimą, ir manėm labai šventai tikėjom, kad sukursim nepriklausomą.